Jūs susirašykite dabar numerį. Palaukit, 7, 9. Ne, ne, jūs rašykite, aš jums padiktuosiu. 1, 8. Kazimiera. Aha. Jūs susirašykite numerį, aš jums padiktuosiu. Nu. Jums reikia paskambinti. Taip. Ričardas prašė, kad jūs paskambintumėt. Užsirašykite numerį. Aha, nu tai pasakykite, aš rašysiu. 8, 6. 8. Taip dar. 6. Užrašyt? Užrašiau 8. 8, 6. Užrašyt? Kaip? 8, 6. Užrašyt? Jį? Ne. 8, 6. Jį? Aš nesuprantu, kaip čia yra. Rašykite numerį iš naujo. Nu. 8. 8. 6. Iki. Ne iki, o 6. Iki. 6. Kaip? 6. Tokiu numeriu aš ne, man neteko rašyti. Po 5, 6 yra. Kaip, 5? Po 5. Po 5? Ne. Ponia Kazimiera. Aha. 8, 6. Nu iki, nu. Ne iki. 6, po 5. 5 ir 6. Po 5? Numerius 5? Po 5, koks eina skaičius? Nu. Kazimiera? Mhm. Po 5, koks skaičius yra? Nu tai va, tai aš 8, 5, 5, 5, 5, 5. Klausykite, Kazimiera. Aš jums dabar taip paaiškinsiu, aš esu tardytas, jūsų sūnus yra sulaikytas.